Na ką, grįžau iš tyrimų, pažiūrėjo echoskopiją, padarė. Sako, tai ką, bachūras, davė biškį krūvio kojom. Jo, sako, pusę metų myniau dviratį. Sako, matosi, kad biškį persistengiai su krūviu. Tai dabar aš turiu atsakymą. Ir tai turbūt čia tik daktarai supras, ką čia parašė. Dar nuotrauką padarė. Abipus girnelių sausgyslių dalinės tendinozės, vidinių meniskų saikingi degeneraciniai pakitimai su dešinėje periferijos plyšimais. Tai man finalį pasakė taip, tiesiog mažas krūvis kojams daryk, kuo mažesnis krūvis, bet vis tiek kažkoks krūvis turi būti. Sako, nedaryk taip, kad visiškai nesportuot, nes aš realiai paskutinius 2 mėnesius, dabar šiandien 17 diena, tai aš lygiai prieš 2 mėnesius grįžau iš kelionės. Išlaikytą krūvį, bet tiesiog mažą. Nes aš dabar tuos 2 mėnesius visiškai kojų nedariau. Nes sako taip negerai, nes po to vėl negerai bus. Sako minimalus krūvis ir papildai. Labai mažas krūvis, poilsis ir papildai. Nu ir sako, čia gali trukti. Mėnesį, 2 mėnesius, gali net pusę metų. Nu ir sako, tu savęs eksporto salėje. Daryk su mažu svoriu, po to jeigu pajusi, jeigu viskas gerai, gali truputį padidinti ir taip po truputį grįžti į formą. Bet šiaip tai sako, čia tiesiog sportininkų ta problema, tai nieko rimto, tik skamba čia gal rimčiau. Nu, va taip parašyta. Nu tai ką, einam į sporto salę, nu aš šiandien vis tiek kojų neplanavau daryti. Dabar turėsiu mintį, kad visgi reikia užsimest štangutę ant pečių ir lengvai patupinėti, nes man vaikštant neskauda, dabar net ir dviračių min neskauda, lankstant neskauda. Vienintelis diskomfortas, kai tiesiog gauna kontaktą su kitu paviršiumi. Tai va, viskas gerai. Ai, beje, čia 15 minučių straipsnė skaičiau, kad vienas vyrukas čia šiom dienom nuvažiavo su Vespa į Nordkapą per vieną parą, per 24 valandas. Ir jisai ten rašė, kad nori gerinti, nori užfiksuoti tokį kaip ir rekordą. Tai su Lietuvos rekordų knyga jam kaip ir pavyko tą padaryti, dabar bandys Guinnesso rekordų knygą įsirašyti, nes tipo kaip ir su tokiu transporto priemonė tokiame šaltyje be miego 800 km kiek jis ten rašė. Tai čia turbūt kalba eina apie paskutinę distanciją link Nordkapo, neįmiegojęs nieko, nelabai kas yra įveikę, tai jis sakė, nori tipo įsiramžinti Guinnesso rekordų knygoje. Nežinau, ar tai bus įmanoma realiai, nes šitas visus dalykus dažniausiai reikia prieš derinti, o ne po, nes labai sunku būna su įrodymais. Ir dabar pasižiūrėjau dar Lietuvos rekordų knygoje, nu galvoju, reikia įsivesti upė. Jeigu kai įsivedžiau į paiešką upė, nieko neradau, tada įsivedžiau baidarę. Ir buvo kelionė registruota, ilgiausia kelionė baidarė. Tai kažkoks vaikinas nuplaukė iš Estijos iki Lietuvos palei Baltijos jūrą 600 km. Ir aš toks, wow, aš galiu įsirašyti Lietuvos rekordų knygą, nes mano Nemuno kelionė gavosi 975 ir plus, nu, yra, manau, gal daugiau net įrodymų visokių ir straipsnių ir nuotraukos ir video medžiaga, tai būtų nesudėtinga įrodyti tą visą procesą. Gal reikės įsirašyti Lietuvos rekordų knygą. Na, diagnozė kaip ir aiški mano, bet manau vis tiek nenustosiu vartoti tuos preparatus, kur per išorę.
Nes principė visi tie papildai, tie polai, nu, visi tie tirpalai vis tiek naudai yra. Reik tik laiko. Pusę metų yra ta maksimali riba, per kiek laiko turėtų išgyti visas šitas. Taip lankiau porą draugų, pasibėdavojau, pasijuokiam, paliudėjom. Viskas, va, grįžau 12 nakties. Kalbant apie bėdas, tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šitą darytą. Čia nelabai matosi, čia jis buvo šviesta nosis. Tai turiu 10 rengimo nuotraukų. O visą kolekciją. Jo, nes kai sportavau karate, tai būdavo labai tų visokių įvairiausių spyrių. Ir kartais taip susitrenkdavo į koją, taip ištindavo. Nu tai bijodavo ir rizikuoti ir toliau sportuoti, įvarydavo į šviesą. Todėl daugiausiai tai turiu būtent pėdų nuotraukas, bet kažkaip niekad nei buvo skiria niekas, bet kas buvo, tai buvo pirštas truputį patemptas, mažasis pirštelis, turėjau tokią mažą traumą, užsilenkė biškį, raišį pasitimpė ir nosis du kartus buvo skilus, tai nosė kaip ir siūlė, jeigu sako, nori galėt truputį pasitiesinti, čia kaip atrodo. Nu, ta prasme, gal turi ten kažkokį tokį milimetro nulinkį nusisukimą. Tai principė nelabai matosi, tai sakau, tiek to paliekam kaip yra, nes ten ją laužyti reikėtų, ten, nu, žodžiu, daug problemų. Nežinau, dėl ko plaučius čia man darė. Na, bet turbūt mes visi panašiai turim tų nuotraukų rengeno, vieni daugiau, kiti mažiau. Turbūt daugiausiai priklauso, kiek vaikystėje sportavome ir kiek intensyviai sportavome. Mano atveju, aš kai 11 metų sportavau karate, tai nu, tas portfolio nuotraukų pasikaupė. Šį kartą, kai darė echoskopiją, tai tenais tiesiog su žalai apžiūrėjo. Tai irgi ten padarė. Iš jos čia nelabai ką suprasi. Visi portfolio. Nors aš šiandien pas draugą buvau kaip tik šnekėm apie tas traumas. Sakau, aš kai žaisdavau per kūno kultūrą krepšinį, aš žymiai daugiau traumų susirinkdavau, negu per tuos 11 metų karate. Ir jis sako, 100% pritariu, nu, krepšinė labai daug tų tokių traumų, mikrotraumų. O karate, tai, nu, kas, arba lūžta, arba nelūžta, tai kažkaip to apskritai įdomus faktas yra tas, jeigu aš neklystu, yra top 10 sporto šakų, kurios surenka, kurios turi daugiausiai traumų, labiausiai traumučiausios sporto šakos ir tam dešimtukė nėra nei vienos kovinės sporto šakos. Tai tas toks įdomus faktas, nes pirmo vietoje neklystų krepšinis, ten arba futbolas, nu žodžiu, daugiausiai yra tos komandinės sporto šakos, o ne individualios ir ne kovinės. Nu, aišku, gal dar koksai tenisas turbūt reikėtų paminėti. Tai jo, nes principė per tą 11 metų karate, tai aš, ką, buvo dantį išmušę pieninį, buvo du kartus nosis kilus ir visokia, nu, tokia maži ten, gal mikro patempimai, ten kažkokie ištinimai, bet nei ten daugiau skilimų, nei lūžimų nebuvo. Tai principė, saugios sporto šakos yra kovinės sporto šakos. Ir kaip tik dabar gavau žinutę iš Luko. Sveikas, norėčiau paklausti dėl Shotokan karate, nes mačiau vlogą tavo, kaip kalbėjai apie šį sportą. Verta pradėti užsiimti šio sporto 14 metų ar vėlokai jau. Tai žinoma, verta. Aš pats, kai sportavau, tikrai ateidavo tų naujokų ne tik tenais po
šešimečius, ten septynmečius, kur pirmą klasę, bet ateidavo ir 15-mečiai, ir 20-mečiai, pradėdavo sportuoti. Aš sakyčiau, kovinės sporto šakos principė nelabai yra skirtumo, kada tu pradėsi sportuoti. Nes galima tą išsiugdyti, žinoma, tu ne jau, turbūt sunkiau tau bus tapti profesionalu, bet labai geras pavyzdys yra mano buvęs treneris, Edvinas. Tai jisai, jeigu neklystu, sakė, pradėjo sportuoti būtent 13 arba 14 metų, o dabar jisai turi šeštą daną, juodą diržą šeštą daną, tai viskas įmanoma, ta prasme, ant kiek pasiryžęs. Supiausia, kad motyvacija ir noras įdėti priekį vestų jūs. PS, kadangi neplanuoju dabar ateinančiais metais minti kažkokių didelių atstumų, tai turėčiau išsigydyti kelienius. Čiau.